Vykstant dalgio pjovimo čempionatui dalyvauja ir mūsų rajono gyventojas. Nu, aš esu pakankamai fiziškas, tvirtas ir stipras. Savo laiku esu apkeliavęs visus Tarybų sąjungos kalnų regionus, nepriklausomai Lietuvoje po Kilimandžarą, Andų kalnai Pietų Amerikoje mano išvaikščyti, taip kad aš nereikia man specialiai ką tai ruoštis, nes pjovimas kaip valgymas, kaip išmokęs šakutę valgyti, tai visą gyvenimą ir valgai. Organizatoriai teigia, kad šienpjovių čempionatui specialiai ruoštis ir nereikia, nes čempionate yra keletas skirtingų lygų. Tai čia reiktų pažymėti, kad yra keletas lygų, kaip mes sakome, yra visiški pradinukai, kur reikalavimai tokie, kad būtų noro ir entuziazmo. Ir tokie pradinukai pirmiausia turi praeiti šienpjovių kursus, pirmiausia išmokti saugiai elgtis su dalgiu. Na, o toliau mėgėjai ir profesionalai antra ir trečia lygos yra, tai tiesiog, jeigu kas, aišku, geriau, kad turėt savo dalgį, nes ir geriau pažįsti savo įrankį ir taip toliau, bet jeigu neturim, mes irgi duodame. Ir tada tiesiog laikyti saugumo reikalavimų, kad visiems čempionatas būtų saugus, o daugiau gera nuotaika ir pasivaržymas, pasidalinimas bendrystė su kitais šienpjoviais. Paklaustas, iš kur išmoko pjauti dalgiu, Panevėžio rajono gyventojas prisiminė, kaip tėvas jį mokė šio amato, nes kadaise tai buvo ne tik būtinybė, bet ir gyvybiškai svarbus įgūdis kiekvienam ūkininkui. Tai turbūt buvo privalu mokėti pjauti vaikystėje, nes tuo laiku visi valstiečiai laikė karves ir karvėm reikėjo prišienauti šieno. Mūsų šeimoje buvo mes 5 broliai ir tėvas liepė pjauti, kai man buvo 13 metų. Įtvėrė dalgį ir eidavom rytais pjauti, kol dar būdavo rasa. Čempionate galima dalyvauti ir komandomis, bet Istricos kaimo bendruomenės pirmininkas teigia, kad jeigu savivaldybė paremtų, atsirastų ir daugiau dalyvaujančių panevėžiečių. Nes dar neapsisprendė, ieškau, kad kartu važiuoti, nes už tai, kad tolimas kelias apie 230 km ir nuvažiuoti ir parvažiuoti ir pinigus kainuoja ir nelabai noriai prisideda. Jeigu tai paremtų savivaldybė, padengtų nakvynės ir kelionės išlaidas, aš manau, kad atsirastų ir komanda pilna. Panevėžio rajono gyventojas Zenonas atvirai pasakė, kad ši dalgio pjovimo tradicija Lietuvoje nyksta, nes jaunimui nebėra svarbus senos lietuvių tradicijos. Man atrodo, jaunimui jis visai neaktualus ir neįdomus, kadangi jie jau visai kitokios gyvenimo sąlygos, jie daro tai, kas jiem šiuo momentu būtina, tai yra informacija, visokios informacinės technologijos ir informacija teikiama telefonu ir jie pirmenybę tam skiria, kadangi su dalgiu ne tik jų tėvai, nei jie, nei tėvai nebepjauna ir jie nesidomi tai, kas jiems neaktualu. Panevėžio rajono gyventojai pritarė ir organizatoriai, kad dalgio pjovimo tradicija nyksta. Čia ko gero dvi priežastys. Vienas dalykas, iš tikrųjų, šienavimo dalgių tradicija, jinai nyksta. Žoliapjovės, trimeriai pakankamai greitai tą pakeitė ir išstumė. Ir ne tik tai Panevėžy, tai stebima, vat šnekėjau su vienu šienpjoviu iš Šiaulių. Tai jis sakė irgi mėginęs Šiauliuose burti šienpjovius ir vietinės varžybas organizuoti, bet surado tik 3 šienpjovius. Tai matomai, na, surasti tos žmonės, kurie tą tęsia, yra pakankamai sudėtinga. Kitas dalykas, aišku, mes galbūt tos komunikacijos irgi yra stygius. Mes tiek galime, tiek viešiname, bet matyt, nesugebam gal ir visų pasiekti, kurie dar šienauja. Čempionatas neleidžia užmiršti dalgio pjovimo tradicijos, bei skatino domėtis ir dalyvauti.